Šiandien pirma diena, kai mes jau įsigijome patalpas Staliūnų gatvėje. Tuo labai džiaugiamės. Turime jau raktus ir esame šitose erdvėse ir patalpose. Norime padėkoti kiekvienam, kuris aukojo, kuris tiki mūsų idėją, kuris prisidėjo didesnė ar mažesnė auka. Ačiū kiekvienam iš širdies. Dabar prasideda antras etapas mūsų svajonės, mūsų projekto, mūsų vizijos įgyvendinimo. Mums reikės rengti šitas patalpas, kad va šitos erdvėse, kurios nuo sovietmečio, nuo pastatymo dienos nebuvo niekada remontuojamos, kad jos būtų pritaikytos dienos centro veiklai. Aš tikiu, kad mes padarysim tą dalyką, tą darbą. Norėtųsi, kad tai padarytumėm greičiau, bet viskam savas laikas, viskam savas metas. Jeigu jūs turite jėgų, jeigu jūs turite įkvėpimo ir noro paremti, kviečiame prisidėti savo idėjomis, mintimis, prisidėti savo jėgomis, savo talentais, gebėjimais, žiniomis, patarimais, savo maldomis ir taip pat savo auka, jeigu matote, jeigu jaučiate, jeigu galvojate, kad tai verta daryti mūsų Panevėžio mieste. Taigi, džiaugiamės, esame dėkingi ir viltingai žiūrime į rytojų.